Aukso lašas 2020 metų atlikėjas Donatas Montvydas. Noriu širdingai padėkoti Lietaus muzikos apdovanojimam už šį vertinimą, už tai, kad buvome pastebėti ir klausomi ištisus metus. Su didžiausiu kuklumu ir dėkingumu priemu šios metų atlikėjas bei metų duetas apdovanojimus, o pastarį laikome iškėlę kartu su mylimą Džordaną. Asmeniškai aš šios apdovanojimus noriu skirti mūsų gerbėjams, balsavusiems, nes būtent jūsų balsas ir buvo lemiamas. Ir labai tikiuosi, jog šie apdovanojimai atsispindės ne tik šiose gražiose stulėlėse, bet ir mūsų visų ilgai lauktose koncertuose. Dar kartelį, ačiū jums labai.